ISM studentų atstovybė šiemet pradeda jau 13-ąjį akademinį sezoną vadovaudomasi trimis strateginėmis kryptimis – atstovavimo kokybės gerinimas, efektyvus išteklių valdymas ir komunikacijos gerinimas. ISM studentų atstovybė yra unikali savo struktūra studentų savivalda Lietuvoje, kadangi veikia dviejose miestuose – Vilniuje ir Kaune. Svarbiausias organizacijos organas – tai konferencija, kuri renka ne tik prezidentą ir jo komandą, bet ir valdybą bei revizijos komisiją. Padaliniams su viceprezidentais priešakyje vadovauja padalinio tarybos, kurios susideda iš komitetų koordinatorių. Pastarieji veikia akademinių reikalų, finansų, kultūros, marketingo, projektų, viešųjų bei tarptautinių ryšių ir žmogiškųjų išteklių srityse. Neatsiejama studentų atstovybės veiklos dalis – nuolatinis narių kompetencijų kėlimas, organizuojant mokymus bei komandos formavimo seminarus. Suorganizavome 23 renginius, į kuriuos atvyko daugiau nei 3,5 tūkstančio studentų. Per šios metus studentams išsiuntėme 15 naujienlaiškių bei išleidome 2 studentų atstovybės žurnalus. Pastaraisiais metais bendradarbiavom su daugiau nei 50 įmonių, kurių dėka sukūrėme daugiau nei 100 tūkstančių pridėtinę vertę. ISM studentų laisvalaikio erdvė Lounge yra vienas moderniausių ir didžiausių projektų inicijuotų ISM studentų atstovybės organizacinėje aplinkoje. Pagrindinis projekto tikslas yra sukurti unikalią aplinką, kuri atitiktų kiekvieno studento laisvalaikio poreikius, neišeinant už universiteto ribų. Praeitais metais užmegzta tvirta partnerystė su vienu geidžiamiausių Lietuvos darbdavių suteikė mums galimybę įkurti parką universiteto teritorijoje. Taip suteikiant džiaugsmą ne tik mūsų bendruomeniai, bet ir Vilniaus senamiesčio gyventojai. Tai yra pirmasis tokio pobūdžio projektas ir vienas didžiausių Lietuvos studentų savivaldų istorijoje. ISM studentų atstovybė siekia, kad kiekviena mūsų studentui būtų smagu ir gero universitete. Todėl bendruomeniškumas yra vienas iš mūsų prioritetų. Gyvos muzikos vakaras bei ISM metų dėstytojų apdovanojimai yra puikus to pavyzdys. Kiekvieną rudenį bei pavasarį vykstantis renginys subūrė gausybę ISM dėstytojų, studentų bei administracijos, kurie kartu klausosi gyvos muzikos ir smagiai leidžia laiką. Creative Shock – tai tarptautinis verslo situacijų konkursas, kuriame studentai sprendžia realias verslo problemas socialiniams verslams ir organizacijoms. Praeitais metais konkursas susilaukė didelio visuomenės ir žiniasklaidos dėmesio. Konkurse dalyvavo daugiau nei 50 komandų iš 10 Europos valstybių. Komandos varžėsi dėl 1500 eurų prizinio fondo, įsteigto vieno profesionaliausių ir socialiai atsakingiausio mūsų partnerio. TEDx ISM yra vienas žinomiausių praėjusių metų renginių. Atmosfera, mūsų universiteto bendruomenės vieningumas ir emocija šio renginio metu yra unikali. Profesionalūs ir žinomi renginio pranešėjai motivuoja organizuoti panašaus pobūdžio renginius ir ateityje. Ir už tai mes galime būti dėkingi jums. Projektas Patirk – tai projektas, kurio metu atsiveria neįkainojama galimybė įgyti žinių iš įvairių sričių specialistų, susipažinti su garsiausiomis Lietuvos kompanijomis. Tai tarsi vienos dienos praktika įmonėje. 3 Steps Success – tai paskaitų ciklas sulaukęs didelio studentų susidomėjimo ne tik dėl gerbtinų lektorių bei radistų, bet ir dėl supaprastinio požiūrio į savo gyvenimą, juk iki sėkmės tik 3 žingsniai – įvaizdžio sukūrimas, tobulėjimas bei galutinis pasiektas rezultatas. Naktis ISM – tai unikali galimybė studentams visą naktį ne tik pramogauti, bet ir įgauti žinių mūsų universitete. Jos metu vyko įvairios veiklos – tai stalo futbolo, Guitar Hero, pokerio, protmušio turnyrai, teminė fotosesija, masažai, edukacinė paskaita, filmų peržiūra, karaoke, improvizacijos bei kasų pinimo užsiėmimai. ISM Fuksų žygis yra pirmosios integracinės durys, kurios studentai atveria dar neprasidėjus oficialiems mokslo metams. Pagrindinis renginio tikslas – studentams pristatyti visus iššūkius, kurie laukia ateinančiais studijų metais ir sudaryti tikrai geras sąlygas studentams susipažinti tarpusavyje.